And then we will come to this field down here that has to do with planning and timing. Time schedules and planning. Taigi, jeigu nuleidžiam šį čia apačiai fizinį pasaulį, čia yra klausimas apie planavimą ir laiką. The question here is, when do we want to take the different steps in this initiative? Šį čia mes užsirašome, kada kokius žingsnius mes norime priimti šitoje iniciatyvoje, kada ką turime padaryti, tai yra darbų planavimas. So here we have all the questions in relation to timing, all the questions in relation to doing things at the right time. Taigi čia mes turime visus klausimus susijusius su laiku ir tai, ką reikia padaryti tinkamų laikų. Do we need to postpone things? We would like to do it earlier, but based on the resources we have, we cannot do it earlier. Based on what is happening in society, we cannot do it earlier. We have to take all these considerations. Mes turime imti visus įvertinimus. Ką resursai mums leidžia, ar mes galim kažką padaryti vėliau, anksčiau, ar turime nukelti vėliau, ar visuomenė yra pribrendus, ar irgi reikia palaukti. Čia viskas susidėlioja į mūsų galimybių į laiko grafiką. Here we talked about that there should be some specific person involved in the project. Here we are talking about when should they be involved in that project. Jeigu resursų pirmam tam yra fizinė, mes šnekame, kad ten turi būti kokie žmonės įtraukti į tą darbo resursų. Čia mes šnekame, kada ir kokiuose žingsniuose jie turi būti įtraukti. And of course there's also a risk here that we are losing time, we are pressed in time, we don't have time to do it, so we are not taking the initiative at the right time. Aišku, čia yra iškyla problema tokia, kad galbūt mūsų laikas spaudžia ir mes neteisingai susidėliojam tos laiko prioritetus. So everything has to do, have you prioritizing? Yeah, is that true? Čia galima rašytis, dar užsirašyti prioritetai. Yeah. So time has to do with prioritization. Laiką reikia skirstyti su prioritetais, pagal prioritetus. And also in family life, you are prioritizing your time. How much time do you want to spend with your partner? And say, oh, I would like to spend a lot of time with you, Daria, but unfortunately I have no time. Pavyzdžiui, jeigu šnekam apie asmeninį gyvenimą, jūs ten lygiai čia lygiai taip pat, kiek laiko jūs norite praleisti? Well, I have time to go out and play football with my friends. Galbūt aš noriu praleisti daug laiko su tavim, bet aš neturiu, man reikia žaisti ar futbolą, išgerti alaus su draugais. But I have no time to spend time with you, Daria. Sorry, but I love you very much. Aš tave labai myliu, bet dėja neturiu laiko. Can you see also in family life, we're prioritizing. Every day we're prioritizing. Yra prioritetai, mes kiekvieną dieną turim susidėlioti tos prioritetus. Most of the time we're doing it quite unconscious. Ir labai dažnai tos prioritetus mes sudėliojam nesąmoningai. Is it so? Can you recognize it? Ar atpažįstate? One small story from my family life. Dar viena istorija iš šeimos gyvenimo. A number of years ago, I moved together with a woman. That can happen for a man in good conditions, of course. And she has a daughter, and that daughter, she said, I had promised her that she should live with me when I came to the town, and I said, she's 16 years old, that daughter. And I said, prieš daug metų aš pradėjau gyventi su moterim, viena, graži moterim, ir ta moteris turėjo dukrą ir jinai pasakė, kad aš, sako, dukrai pasakiau, aš turiu, sako, vieną sąlygą, kad aš dukrai pasakiau, kad jinai gyvens su manim, kai jeigu aš persikelsiu į miestą. And then I said, okay. But I need to learn her to know before she moved into us. Jo, tai dukrai 16 metų, aš pasakiau gerai, bet aš prieš tai turiu vis tiek susipažinti, pasižiūrėti, kaip yra prieš tai, kol neatsikraustė gyventi pas mus. Is that a reasonable requirement? You think so? Ar tai yra pagristas reikalavimas? I also think so. I can understand, we can understand. Okay, so, and I was about to renovate a flat at that time. Tuo metu aš kaip tik remontavausi butą. And then I said, well, but then she can come and help with some of the renovation. Aš pasakiau, okay, jinai gali atvykti ir padėti mūsų remonto darbais. Unfortunately, she had no time to come. Dėja, bet jinai neturėjo laiko. And then she just moved in.
when we moved in. There's other complications, so we don't take that. She just moved in. Ir tada jinai atsikraustė tik tuo pat metu, kai viskas buvo suremontuota ir kai mes atsikraustėme. And then, in the next period, about 2 months, I still was reasonably kind. And then she came there. She came every evening when we had prepared the dinner. Ir aš dar kelis mėnesius buvau visai toks malonus. Ir jinai ten atsikraustė, nes sako, kiekvieną vakarą ateidavo, kai mes ruošdavome vakarienę. But unfortunately, she had no time to take part of cleaning the dishes afterwards. Bet problema tame, kad jinai niekada neturėdavo laiko paskui padėti susiplauti indus po vakarienės. So that's a question about prioritizing. Tai yra tiesiog prioritetų klausimas. And then about 1 or 2 months, well, I started to talk with my partner about it and said, Ir po to, kai aš pradėjau dar po kelių mėnesių šnekėti su savo and she was pressed between the daughter and pressed between me, and it wasn't so easy. Nebuvo taip lengva, tai buvo ir tam tikros įtampos, ir toks spaudimas jautėsi, ir iš mano pusės jai, o iš jos dukrai, o iš dukros man. And then I said to my partner, I need to have a conversation with your daughter. Aš tada pasakiau, man reikia pasišnekėti su tavo dukra. And she said she would like to participate. Jinai pasakė, aš norėčiau irgi taip pat dalyvauti. And I said, you are welcome to do so if you are quiet. Aš sakau, prašau, tu maloniai gali dalyvauti, bet jeigu tik tai bus tyli. Then I had this conversation. Tada aš turėjau šitą pokalbį. And I told her about my observations. I have told them to you a little longer. Aš jai pasakiau apie savo pastebėjimus, tai ką jūs sakiau, tik aišku, aš sakiau truputį ilgiau. And then I said to her, from my perspective, you're living in my flat, but ir aš pasakiau, kad sakau, žvelgiant iš mano pusės, tu gyveni mano bute, but I don't know you, and you haven't lived up to our agreements. Bet aš tavęs nepažįstu ir tu negyveni pagal mūsų susitarimus. And for me, I could have walked down on the street, say to any young girl on the street, would you like to come in my apartment and live there, and I will give you food and support. Ir iš to taško žiūrint, aš galėčiau lygiai taip gatvėje prieiti bet kurios jaunos merginos ir pasakyti, ar nenorėtum gyventi mano bute, tu turėsi stogą virš galvos ir galėsi vaitintis ten ir nieko nedaryti, netvarkyti namuose. And that's not acceptable for me. Ir man tai nėra priimtina. So I gave her 2 choices. Ir aš jai daviau 2 pasirinkimus. Either she could find another place to live, arba jis gali susirasti kitą vietą, kur gyventi. and she could prioritize time so we could learn each other to know and find out, do we really want to be together, living in the same flat? Arba kad jie išmoktų susidėlioti prioritetus laikė, kad mes turėtume, kad rastume laiko pažinti vienas kitą ir susigauti, kaip galėtume kartu gyventi viename bute. And before I finished that sentence, she was crying a lot. Bet prieš tai, kai aš pasakiau šitą sakinį, jinai ten gana daug verkė. But the result was that she said she would like to stay. Bet rezultatas buvo tas, kad jinai pasakė, kad jinai norėtų pasilikti. And we went out to an amusement park and had a good time, and since then we had a good relation with one another. So, Mes išėjome kažkokį tai tenais vakarėlį kažkur, tai praleidom smagiai laiką ir paskui mes radom laiko susibendrauti. and just tell this story for sure that everything you do, also in your family life, has to do with prioritization. Tiesiog pasakoju šitą istoriją tam, kad viskas, ką mes darom, net ir mūsų gyvenime, asmeniniam šeimoje, yra susijęs su prioritetais, su pasirinkimais, kas mums svarbiau. And then we can jump to the next one. Galima peršokti sekančią. And that's about, in any initiative, there must be some specific goals setting. Goals. Ir čia galima pasakyti, kad kiekvienoje iniciatyvoje turi būti kažkokie specifiniai tikslai. Tikslai. And goals can both be quantitative and qualitative. Tikslai gali būti kokybiniai arba kiekybiniai. Quantitative, that is everything which can be measured. Kiekybiniai tai yra visi, kurie gali būti paskaičiuoti, įvertinti, pasverti, sumatuoti. The teacher should, a lecturer in a university should write that many articles which are being published in well-known magazines. That's good. Pavyzdžiui, universiteto dėstytojas turi parašyti tiek ir tiek straipsnių, kurie bus publikuoti tokiuose žurnaluose, kad jis galėtų būti pripažįstamas kaip dėstytojas. A qualitative goal has to do with how can we create a round where things really are functioning well. For instance, how can we have satisfied
pupils in our class. Bet pavyzdžiui, tai, kas liečia kokybinius dalykus, tai yra susiję su sunkiau pamatuojamais dalykais. Kaip mes, pavyzdžiui, galime pasiekti, kad vaikai mūsų klasiai būtų patenkinti. And of course, qualitative goals are much more difficult to measure, and they shouldn't be measured. They should be felt and understood. Ir kokybinius dalykus yra daug sudėtingiau pamatuoti, išmatuoti. Ir jų nereikėtų matuoti, jos turėtų tiesiog pajausti ir išjausti. But the problem is that today, there has been in Denmark something called public management that has to do with everything should, in public life should be measured. You should be able to measure everything. Bet pavyzdžiui, Danijoje pas mus tai vadinasi visuomeninė vadyba ir yra toks reikalavimas, norima pasiekti to, kad viską būtų galima išmatuoti. And I can imagine that a lot of these things are also coming to Litauen. I don't know how strongly it's influencing goal setting here for the moment, but probably it is influencing a lot here too. Aš manau, kad tai smarkiai įtakoja ir ateina į Lietuvą taip pat tai, kas vyksta Europos Sąjungoje, visi tie noras visą pamatuoti įvertinti, ko gero čia. In goal setting, there should also be thinking about how should we measure if what we have been doing and achieved is good enough. That's the question you should put when you are setting goals up. Jeigu mes šnekame apie tikslus, lygiai taip pat reikia užsiduoti klausimą, kaip mes galėsime išmatuoti ar įvertinti, ar tas tikslas, kurį pasiekėme, yra tinkamai pasiektas, jis yra geras. So what should be achieved when? Can we divide our goals in main goals and sub-goals and things like that? Ar galime suskirstyti savo tikslus, pavyzdžiui, pagrindinis tikslas ir tarpiniai tikslai? And we also have to measure our goals in relation to the resources which are spent for making this initiative a reality. Ir aišku, savo tikslus turime vertinti atsižvelgdami į resursus, kuriuos turime. Kapitalą, materialius ir žmogiškuosius. And also setting up in goals, so how much should we achieve before we stop this initiative? Because if it is an initiative and not an ongoing process, the initiative should stop at a certain time. Lygiai taip pat reikia apsibrėžti, kokius tikslus pasiekime sustosime. Nes jeigu tai yra iniciatyva, o ne besitęsiantis procesas, jeigu mes tą iniciatyvą įgyvendiname, pasiekėme kažkokius tikslus, vadinasi, to vietoje reikia sustoti. Because if you don't stop project or let them running, there may be no time or resources to new initiatives. Nes jeigu jūs laiku nesustosite, tas procesas tiesiog važiuos toliau, tiesiog paprasčiausiai gali nelikti nei laiko, nei žmonių, nei resursų, daugiau idėjų ir iniciatyvų. Because in a busy organization, everything is filled with activities. Dėl to, kad verslo organizacijose viskas yra užpildyta su įvairiausia veikla. So you need really to stop some initiative for making space to other initiatives. Taigi kartais reikia tiesiog užbaigti kažkurias iniciatyvas tam, kad atsirastų erdvės kitom iniciatyvom. Then we'll take the last one. That is, how should this physical organization for making this a reality look? Organization, how should it look? Ir jeigu mes žiūrime šičia į fizinį pasaulį, tai klausimas yra tai, kaip šita organizacija atrodo ar turi atrodyti. Yes, organization. So how are we organizing the project? Organization. Organize. How are we organizing the project? O kaip mes organizuojame tą procesą? Which groups should there be? What should they make? Kaip kurios grupės ką daro, kurios už tikslus atsako, kurios ką pasiekia. Who should be involved at different times in the project and all this Kas stuff. kokiu laiku čia ką padaro, kad pasiekti tą vieną ar kitą tikslą didesnį. Kaip organizuojamas procesas? Which relations should be organized within the company for making this a reality? Should there be changes in the existing organization for making this a reality? All these things. Visi klausimai, ar kažkas turi keisti esamus procesus, kad pasiekti tos tikslus, ar kažkas persistumti, ar nauji procesai turi atsirasti tam, kad pasiekti tos tikslus. Kaip tie procesai turi atrodyti? So how are we creating the organization without
around this initiative so it could continue the fruit of it. Kaip organizuoti tos procesus, tikslų įgyvendinimą, kad pasiektume šitą uostą. And if we look at the result, jeigu mes žiūrime į rezultatą, and if we refer it back to these things about the sea marks, jeigu grįžtame gal prie šitų plūdurų, you can see we are moving in the world of ideas, mes galim pasakyti, kad viršutinė but we are also moving in the physical areas of resources. Viršutinė dalis tai yra judėjimas idėjų lygmenį, dvasiniam pasaulyje. So when you are sailing here, you are not just sailing like this. You have to make sure that you all the time are making sure where are these sea marks in relation to what you want. So navigating is to make this what is called pilot. O patinė dalis tai yra fizinis pasaulis, taip kaip tai yra įgyvendinama. O kada mes plaukiame, va čia per vidurį link to tikslo, visada turime žiūrėti į tuos navigacinius punktus, kurio vietoje jie yra ir kaip jie yra tarpusavėje susiję ir kiek mums vienas ar kitas leidžia. And I hope you have written this model down, because that's the model you're going to work with in the next part of today, tomorrow, and a little bit the day after. Aš tikiuosi, kad jūs susirašėte šitą modelį, nes šitas modelis bus, su kuriuo mums reikės dirbti šiandien, rytoj aš truputį neporeikia. Well, I will introduce one thing more. Norėčiau pristatyti dar vieną dalyką. Because I noticed how eager and well the conversation was at this break. It was really nice to hear the sound level raised in this way. Noriu pristatyti tą dalyką dėl to, kad girdėjau, kaip sako, visas triukšmas ir pokalbiai vyko per šitą pertraukėlę, sako, ir kai mačiau, kaip sutilo decibelai. But when the break is finishing, it could be nice to find a faster way to stop this very engaged conversation. Bet kai baigėsi pertrauka, būtų smagu susirasti greitesnį būdą, kaip pabaigti šitos pokalbius. Sometimes I'm using these methods, and even I have heard in the class of my 8-year-old son, they're also using these methods. Ir kartais aš naudoju šitos metodus ir girdėjau netgi, kad pradinėse mokyklose naudoja jos. So if I do like that, jeigu aš pakeliu ranką va šitai, every person who see me doing like that, do exactly the same. Just raise your hand and be quiet. Kiekvienas žmogus, kuris mane pamato, padaro lygiai taip pat, tiesiog pakelti ranką. So we give it a try and see if you are able to raise your right hand in this way. Please do. Now. And then it will spread to all the others. And as soon as they see it, they will be quiet in very short time. Nes sako, budistų vienuolyne tai labai tylu ir tas varpelio skambesys labai girdis, o čia sakė, nieks negirdėjo. So can we agree upon doing that? Ar galime sutarti dėl šito? Stengsime. Try. Well, trying is not good enough for me. Doing is the only. We will try very hard. Stengtis nėra tinkama, reikia daryti. That's a question. Aš turiu pasiūlymą, dar alternatyvų. Kartais nesinori vidury sakinio sustoti, tai būtų gal pasiūlymas duoti ženklą pasiruošimui pabaigos likus dar reikia minutį laiko. Užbaigsi sakinį. I give it to you and then you can round the sentence off and finish. Kai pamato ženklą, galite užbaigti sakinį. Of course, it's natural to round the sentence off. I'm not saying stop in the very second. Aš nesakau, kad sustoti vidury, sako. But I'm saying don't start a lecture at a long debate. Okay, so now we are going to the moment. I have introduced this method here, this model. Aš pristačiau šitos metodus, šitos būdus, kurie Now I will dabar aš give you a norėčiau, chance. kad jūs turėjote I will galimybę. also give Greta a chance. Aš taip pat ir Gretai noriu suteikti galimybę. To listen to what I say. Kad girdėtų tai, ką aš sakiau. And then what I would like you to do, sit a few moments, reflect over one old initiative, the initiative you have taken. Ko aš norėsiu iš jūsų, kad po kelių akimirkų jūs pradėtumėte permastyti apie savo kažkurią vieną seną iniciatyvą. In your business life, in the realm of education, verslo, in the family, švietimo ar asmeniniai srity,
Or here you can decide O čia gali which type of initiative you want to go. kokią seną iniciatyvą jūs norite pasinagrinėti. And the next thing, what is happening, Ir sekantis is that I dalykas, will ask you to paint that initiative. aš There paprašysiu is, jūsų nupiešti šitą iniciatyvą. There is some bigger sheets of paper on the table. Čia yra didesni popieriaus lapai. And I would like you to use this two and two around this block for colors. It's Aš very norėčiau, fine. kiekvieno šito stalo yra po du blokelius spalvų. So paint your initiative Nupieškite when I have savo introduced iniciatyvą. the exercise. Aš dar pristatysiu tą. And then about, you have a rounded border to do so. So take one piece of paper, all of you. Taigi kiekvienas paimkite po vieną popieriaus lapą. And if there is Jūs something turėsite extra, tam darbui kažkur apie 15 minučių. Aš turiu klausimą. Sakykite, ar Taip, dar jūs sena taip, iniciatyvoje turi būti iki šiolei aktuali ir tokia neišspręstas klausimas, ar jin gali nebeaktuali, bet tiesiog nes neįvykdyta iniciatyva? Have everyone a piece of paper? Ar visi turi popieriaus lapą? One of these three pieces of paper? Yes? No? No? Yes. Okay. That means we are nearly ready to do this. Taigi mes esame pasiruošę tai daryti. And there was a question. Would you repeat it so everyone can hear it already? Ar ši iniciatyva, sena iniciatyva turi būti aktuali šiai dienai, ar jin gali būti tiesiog sena neįvykdyta iniciatyva? I would rather say so. It should be an initiative which still are of your interest. It would not be so old that you have forgotten nearly everything about it. So it should be living in you in somewhat way. Aš mančiau, kad tai turėtų būti iniciatyva, kuri vis tiek jums yra aktuali, tai neturėtų būti tokia tokio senumo, kuris jau ją visai pamiršo. It should be an initiative which you still are thinking, oh, it went very well, but why? Or it didn't went so well, why? So you're going to talk about it and sharing it with some of the others afterwards. Iniciatyva, kurią jūs pamastytumėte, to nevyko taip gerai, kodėl, arba nevyko taip gerai, kodėl, bet jūs pamastytumėte ir pasidalintumėte. So the purpose of this exercise is you are creating a base for learning based on your own initiative related to, did I really, it failed because I was not aware of values. It failed because... Tikslas šito pratimo yra tai, kad jūs įgytumėt patirties ir išmoktumėt. Apsvarstydami, vertindami šitą seną iniciatyvą, pagal šitos skulptorius, kad galbūt, va šičia aš matau, man nebuvo kažkas ar su vertybėm, ar su kažkuo tai. But that you don't need to think about when you are painting it. That will come afterwards. Because the way we will use your painting is the following. Bet apie tai nereikia galvoti, kai jūs piešėt paveikslą. Tai jūs galėsit, kai pasakosit, pristatinėsit. O piešimas vyks tokių būdų. We paint it, and then one initiative at a time tells a little bit about their initiative. How did it function? Who was involved in it? Why is that black color up there? Why is that sun there? And whatever you want to say in relation to your initiative. Ką norit pasakyti apie tą savo iniciatyvą? Kas ten buvo, kiek žmonių įtraukta, kodėl ten ta juoda spalva, arba kodėl ten saulė šviečia. Kažkas tiesiog jūs piešėt iniciatyvos paveikslą ir paskui paaiškinate. But only as an introduction, not going deep down into the initiative. Bet tais paveikslas yra tik tai kaip įvadas. Jūs piešdami paveikslą neįsigilinate tą iniciatyvą per šitos punktus. Because when you have listened to all the initiatives, then you are taking one initiative. You probably have no more time this evening. And then you are going to talk about the initiative based on this here. Yes, as I was very much aware of why were we doing this in the mission. We worked with it in this way. Or no, I was totally unaware of that was a good idea. So you go in and talk more deeply about it. And then the other one in the group can put questions to you, not giving you really a recommendation. Taigi, kai jūs pristatysit šitas iniciatyvas nupiešę, galbūt mes tik vieną iniciatyvą paimsim prie stalo, nes nebus daugiau laiko, ir ją tada galėsim išnagrinėti giliau, ir tada galėsit sakyti, man ten trūko motyvo, nes aš nežinau tiksliai, ko noriu, ar ten trūko resursų, ar to. And if they in the group, they don't hear you talking about anything about values and principles,
Ir jeigu jie grupiai girdi, kad jūs nieko nešnekat apie vertybės arba principus, then Thomas can ask you, were you thinking about the principles and the values? tada Tomas gali paklausti tavęs, ar tu mąstei apie vertybės, principus ir savo kitą požiūrį į tai. So in this way you will get a deeper understanding of your initiative based on all these different steps or phases or Taigi šiuo būdu jūs gausite gilesnį suvokimą, požiūrį ir analizę tą savo iniciatyvą, pagrįstą būtent va šitų kultūrų principų. And that is probably what we can do this evening, only with one person. Ir galbūt tai mes galėsime tik su vienu žmogum prie stalo padaryti šį vakarą. So we have one person in focus, the other one really should listen carefully and put questions to your initiative in relation to these different steps. Is that understood from everyone? Taigi, kai tas vienas žmogus pristatinės giliau tą iniciatyvą, kiti klausys įdėmiai ir uždavinės padedančius klausimus tam žmogui, kad giliau susivokti to iniciatyvą. Ar aišku? And of course, during this exercise, if there's any moment where you want to, well, there's something you want to have deepened from us, you just raise your hand and then Darius and I will come and you can put a question to us. Ir aišku, jeigu šio užsiėmimo metu kažkam iškils kažkoks neaiškumas ar klausimas, pakelkite ranką, mes su Dariu prieisim ir išsiaiškinsim. So the first task is to find that initiative and start to paint it. Taigi pirma užduotis yra įsitraukti iš savo And the initiative, that can be anything. That can be from the time when you bought your first car. How did you plan that? How did you do it? What was the problem? Kaip jūs nusipirkot pirmą automobilį? Kaip atėjo mintis, kokie buvo tikslai, uždaviniai, kokias jūs padarėt klaidas, ar kažką pražiūrėjot, ar ne? It can be the time when you moved away from your mother and father and made a lot of decisions there. Gali būti tai laikas, kai jūs išėjot savarankiškam gyvenimui iš mamos ir tėčio ir kokius sprendimus. Can in the family be the time when you organized your flat and your way you want to live together? Arba galbūt jūs susitikot savo gyvenimo draugą ir kaip jūs pradėjot kartu gyventi, planavot butą remontuot ar dar kažką tai. Can be an initiative when you started your own business. Gali būti iniciatyva, kaip jūs ėmėte savo. Or an initiative you took in an existing organization which you are. Arba iniciatyva, kaip jūs įsiliejot į egzistuojančią organizaciją. Or an initiative in the area of education where you started a new education program. Arba galbūt kas liečia su švietimu, jūs pradėjot naują švietimo programą ar mokyklą. So it's totally up to you which initiative Ir you're tik nuo taking. jūsų priklauso, kokią iniciatyvą jūs norite imtis. There was one question. Taip, aš norėjau paklausti, ar jau turėjo būti praėjusi ar besitęsianti? The same question. You're the one to decide. It should be of interest to you, but of course, if you take an initiative where you only are here, it's not so interesting. So you should have worked with it sometime, because tomorrow we will find new initiatives. Ta iniciatyva neturi būti kaip pradinėje stadijoje. Mes šnekam apie praėjusią seną iniciatyvą. Tai turi būti kažkur, jūs turi būti jau praėję už vidurį tos iniciatyvos, kur tiesiog galėtumėt nagrinėti žiūrėti. But in reality, you're totally free. Jūs esate savo pasirinkti. So please start to paint. Prašom piešti. And one thing I heard is that painting is an artistic exercise, and that is not requiring any talk. So this requires all of you when you are painting. Piešimas yra meninis dalykas. Ir kai piešia, kalbėti nereikia. Girdimas tik tai pieštuko žirgėsis ant popieriaus. Please finish the sentence you are writing. Prašom pabaigti sakinį, kurį rašot. Okay. You have written some learning points down, and it can be very good to share those learning points. And this time I would like to see more hands. Just say what you have learned, whatever you would like to share with the other one. One or two learning points, not everything what you have written. Kažko tai išmokot šiandien ir būtų labai smagu, kad galėtumėt pasidalinti ir daugiau žmonių išgirstų tai, ką jūs išmokot. Taigi tikiuosi, kad dabar pamatysiu daug daugiau rankų. Tiesiog kelkit ranką ir teiksim žodį. Prašau. Okay, so loud that everybody. Aš sau padariau išvadą, kad iš tikrųjų reikalingi konkretūs tikslai
norint įgyvendinti iniciatyvą ir kad labai yra svarbu nuosekliai išsidėstyti veiksmus. Ačiū. The next one. Just raise your hand and I will give it. Sužinojau apie tikslo siekimo būdus. Supratau, kad svarbu yra išsigryninti motyvų ir resursų santykį, kad nebūtų per daug dangiški, kad reikalingas planavime atkreipti dėmesį į vertybę savo. Sužinojau, kad svarbu dėlioti prioritetus, kol kas dar nežinau, kaip tą daryti, kad svarbu savo organizacijos narius, sakykime, uždegti ateities paveikslų. Bet taip pat nežinau, kad kaip. Ačiū. Next one. Tai užduoti savo klausimus, ieškoti tinkamą atsakymą, naudotis plūdurais, kuriuos pavaizdavo, kad atsakyti į savo iškeltus klausimus. Pastebėjus spragų užduoti kitus klausimus, tokius kaip o kaip kitaip. Ir veikla tikslas turėtų atitikti vertybės. Veikla tikslas turėtų atitikti vertybės. And so on, especially if you have drawn our attention to the importance of questions. Dėkui ir specialus ačiū už ypatingą dėmesį sukreipimui, kad klausimai yra labai svarbu. This exercise is also what we do tomorrow and the day after tomorrow. Is really a very good possibilities for every one of you to increase your abilities to put questions. Train to put lots of questions. Very useful. Šiandien ir kuriuos darysim rytoj yra labai gerai jums išmokti ir įgyti gebėjimų uždavinėti teisingus klausimus. That's not only you who have difficulties in that. Very many persons. Tai ne tik jūs. Tai yra labai daug žmonių, kurie turi sunkumų būtent šitoj srityje užduoti teisingus tinkamus klausimus. Training. Tam reikia daug mokytis ir treniruotis. Okay. Other one? Dar kas nors? You first. No, you be taking Thomas first. You have said something already. Thomas first. Man labai įdomi mintis iš tokia užstrigo. Kartais reikia nutraukti senus procesus, kad atsirastų laiko naujiems. Man ko gero didžiausias atradimas apie lektoriaus darbą, kad jisai pirmiausia rūpinasi auditorijos gerovę, dabar aš galiu kalbėti lietuviškai. Tiesiog, kad svarbiausia, kad vieni kitus suprastume, o jūs padedat jam, o ne jūs padedat mums. Yes, please. Praktiškai, kada uždavėt klausimą, ko aš tikiuosi iš paskaitos, tai ką jūs rašau, praktiškai tai beveik ir pataikau. Tai yra veiklos struktūrinis išdėstymas. Šitie plūdurai man duoda tą struktūrinį išdėstymą, kurį aš turėjau, bet man didelis atradimas buvo tai, kad yra fizinis planas ir dvasinis planas, kurie greičiai eidami nuveda į tikslą. Tai pas mane buvo tie žinojimai tokie gal patrinkti tie plūdurai, o dabar jie susidėliojo labai aiškiai per formatą. Thank you. We have time for a few more, only one or two more. Dar vienas ar du galit pasisakyti. Who wants to use this possibility in life? Gyvenimo. Dar geriau pasitvirtinau, kad idėjas priimti reiktų kaip svečius pagarbiai. Per piešimą tiesiog suvokiau sąsajas, kaip už vieną idėją įgyvendinus už jos stovi keletas dar kitų idėjų. Ir kad viskas ateina tarsi paprastai gyvenimą, bet susidūrus su kliūtim ir priimant klausimus ir pačiai keliant klausimus,
gali nueiti iki tos sėkmės, iki įgyvendinimo. Ir kad visose tos etapuose supratau, kad labai stipriai reikšminga buvo svajonė. Kokį aš tą paveikslą turiu maždaug po 20 metų. The very last one have a chance now. Pats paskutinis. Yes. Aš supratau, kad jau kaip įgyvendinta svajonė, kaip iniciatyvą pristatant draugams, kolegoms, ją pats pamatai dar kitų naujų kampų. Ir tai suteikia įkvėpimo įgyvendinti savo iniciatyvas ir imtis naujų su didesniu užsidėjimu. Thanks a lot, and thanks to everyone who have said something, and to everyone who has been here today. Visiems, kurie šį čia buvo čia.